Taip, Šarūnas čia pas mūsų. Dar vienas balsas, kurio neįmanoma turbūt sumaišyti su kažkuo. Mm-hmm. Labas vakaras. Labas vakaras. Ko vardu? Akvilė. Labas, Akvilė. Ir sveiki, Šarūnai. Labai, labai, labai malonu jūs matyti. Džiugu, kad ateinate į balsą, į kartas. Malonu išgirsti jūsų balsą ir dar duete, gražiame duete. Ačiū. Aš kai susikau, pirmiausia, net ne jūs pažinau, pamačiau liemenę. Man šita trumpa liemenytė, tokia, nu, iš karto signalas apie cinkelį už jūsų vidų įslypinti. Tai jau vien dėl to galvoju, o, gerai. Gerai, kad tokia daina skamba. Bent jau aš tai mėgstu rašyti tokias dainas, kurios noriu, kad išsipildytų. Ir jūs čia tiek visko prilinkėjot gero, ir kai dainos kartoja, skamba ir skamba ir skamba, tai panašiai kaip kažkur pasaulyje kažkas visą laiką meldžiasi, ir daug kas galvoja, kad jos dėl to, kad pasaulis dėl to debesisuka. Tai man šita daina skambėjo, kad tokia kaip populiariosios lietuviškos kultūros mantra, kur linki, kad viskas būtų gerai, kad žydėtų sodai, kad būtų taika, ir iš vienos pusės tai atrodo naivu, bet kažkam reikia tai dainuoti ir kad sklistų. Taip, to labiau, kad šiai dainai 40 metų šiemet. Tai labai gerai, kad gražinat. Wow. Man įdomu, kokie lūkesčiai, ką jūs norėtumėt šiame projekte išbandyti, ar yra kažkokios ribos, ar yra kažkokie tai planai? Na, Kvilė, aišku, reikia pasirodyti. Taip, žmogus. O man, nu, man norisi, vat, būtent vat, šitoj kitoj tokioj sferoj, būtent, ne šitoj, tikrai visi jau triukšmingoj šitoj, o būtent šitoj ramiojoj šitoj, kažką vat, tokioj... Romantiškai, gal tokioj labiau, nu, net pats nežinau, bet... Bet traukia, bet kažko kito, nu, žinot, kaip žmonėm rekomenduoja išeiti iš komforto zonos. Labai gerai. Tai vat, irgi nusprendžiu, vat, išeiti iš komforto zonos, nors nežinau. Na, nu čia vis tiek dalyvavimas tokiam projekte, tai čia vis tiek kažkoks komfortas vis tiek, bet ir išėjimas, nu, aišku, iš to komforto. Žinot, aš galvoju, pratom, ką jis norėjo sakyti. Aš galvoju, kad tas išėjimas iš komforto zonos irgi reikalauja labai drąsos vidinės ir, žinot, tai yra labai gera mankšta smegenim. Nes žmonės labai dažnai įpranta, pavyzdžiui, operos solistai, tai dainuoja tik operą. Ten kiti tik tai savo žanrą. Ir tai arba pavyzdžiui, kitoks pavyzdys, kažkas, tai aš pati žaidžiu tenisą. Ir žinot, pabandžiau šiais metais dar padėlį pridėti. Ir tai yra tokia puiki smegenų mankšta. Tai aš už tai galvoju, išėjimas iš komforto zonos ir ypatingai kartų projekte, jisai turi labai netgi edukacinę prasme. Nes tai skatina dirbti kitus smegenų pusrutulius. Ir įsijungti kitiem tokiam dalykam. Tai tikrai labai sveikinu, kad esate čia. Ir turbūt dabar yra laikas sumrinktis. Vis dėlto taip, nu, Akvilė jau čia vis tiek jau pagrindinis mūsų dalyvis, taip sakant. Ir taip, kad jai suteik žodį. Akvilė. Ačiū labai, kad atsisukot, bet Bena. O, Bena. Tai nieko ne.
klotis tikrai. Tai labai, labai blogai. Žiūrime savo. Kur pergalės šokiai? O tu tik aš tave. Labai puikiai, labai, žinokit, turi tiek fanų jūsų gerbėjų, draugų tarpai iš tikrųjų. Taip kad labai sveikinam, tikrai. Prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir pamatyk visus pasirodymus.